Minčių susidūrimas pristato Valteris Vaitas ir Martinas Smitas, Martinas Liuteris, Tridento taryba, Mirtina žaizda, Didysis prabudimas, Naujovės, Antrasis Vatikano suvažiavimas, popiežius Pranciškus ir Laudato Si, COVID-19 pandemija, JAV rinkimai, Rusija prieš Ukrainą, Izraelio karas prieš Hamas. Kas naujo, profesoriau? Sveiki atvykę į šią Kas naujo, profesoriaus seriją. Labas, Valteri. Labas, Martinai. Mes vėl kalbėsime apie klausimus. Jau seniai to nedarėme. Taip. Ir kai kurie žmonės galvoja, kodėl jūsų tai netraukia. Mes, beje, turime visą darbo dieną dirbančią tarnybą, kuri atsako į klausimus. Taip. Ir yra daug klausimų, į kuriuos atsakoma mūsų žinia tinklyje ir per patikimus ištikimus darbuotojus, kurie į klausimus atsako visą darbo dieną. Taigi mes tikrai stengiamės neatsilikti nuo to, tačiau kartais kyla klausimų, kurie šiek tiek glumina. Ir gerai tai daryti viešoje aplinkoje, kad daug žmonių galėtų gauti atsakymą. Taip. Ir sakykime, kad mes nesame išminčiai. Mes taip pat galime suklysti, nes tai yra didelė mokymosi kreivė. Bet žinote, jei turite šiek tiek patirties šiame dalyke, tada Dievas duos išminties ir atsakymų. Todėl kreipkimės į jo pagalbą. Ar tu pasimelsi už mus? Taip. Bet prieš melsdamasis galiu čia įterpti pranešimą. Taip, gana greitai, tikiuosi, jei viskas pasiteisins, planuojame sukurti serijas, kuriuose du labai gavus pranešėjai atsakys į gana daug klausimų. Taip, klausimų, o gal ir liudijimų bei įdomių dalykų. Todėl stengiamės šiek tiek išplėsti akiratį, kad galėtume pritaikyti visus šios dalykus ten, kur žmonės tikrai turi problemų, arba paskatinti žmonės. Taip. Nes kas naujo, profesorio yra labai pasiryžęs pateikti informaciją reikalingą mūsų laikais, padrasinant, bandant pateikti biblinius atsakymus į daugelį tų klausimų. Tačiau turime išlikti orientuoti, kur mes esame laiko sraute. Ir tuo pačiu, kaip turėtume ruoštis tam, kas laukia ateityje. Taip. Todėl mums reikia šiek tiek kitokio forumo, kuriame būtų galima aptarti visus šiuos dalykus, kuriems nebūtinai turime laiko. Taip. Mes to laukiame ir prašome visą tai išlaikyti savo maldose. Taip. Tad pradėkime maldą. Taip, mes negalime be jos. Mūsų dangiškasis tėve, tai privilegija dirbti tau. Ir mums tavęs reikia labiau nei bet kada, ypač šiais laikais, kuriuose gyvename. Taigi dabar, kai aptarėme kai kuriuos klausimus, svarbius klausimus, prašome apšviesti mūsų protą ir padėti mums visą tai pereiti Jėzaus vardu. Amen. Na, Martinai, tiesa, kad mes dirbame Dievui, bet jei jis nedirbs su mumis, tada mes esame visiškai pražuvę. Taigi, gal turėtume sakyti, dirbame kartu su Dievu. Prisimenate mūsų praeitą seriją? Bendradarbiavimas. Gerai, mes turime keletą žiūrovų klausimų ir jie tikrai kartojasi. Todėl pažiūrėkime, ar galime atsakyti į kai kuriuos iš jų. Gerai. Taigi, mūsų pirmasis klausimas, ar aš galiu pakrikštyti save?
Kodėl tik pastoriai gali krikštyti, jei didžioji užduotis sako, kad mes visi turime eiti mokyti ir krikštyti? Taip, aš sutikau daug žmonių, kurie mano, kad jie labai patenkinti galėdami krikštyti savo norų. Dievas yra tvarkos Dievas, argi ne? Taip, tikrai. Gerai. Jei grįšite į ankstyvąją bažnyčią, kai kas nors būdavo specialiai pašauktas konkrečiam tikslui, tarkime, Paulius, kuris iš persekiojančio žmogaus tapo tikinčiu į Kristų, o paskui puikiu mokytoju, kai jis buvo išsiųstas, argi vyresnieji neuždėjo ant jo rankų, kad suteiktų jam tos valdžios? Taip, vyresnieji uždėjo ant jo rankas ir įpareigojo eiti atlikti šį didelį darbą. Taip, galbūt mes galime tiesiog paaiškinti, kad tai nebuvo koks nors stebuklingas dalykas, kuris atsitiko su rankų padėjimu. Ne, tai buvo palaiminimas, tai buvo Dievo palaiminimo prašymas ir parodymas, kad šį žmogų bažnyčios vadovai atrinko eiti atlikti konkrečią užduotį. Ir Paulius krikštijo. Taip, nes apaštalų darbų 19 skyriuje pasakojama, kad jis atėjo į vietą ir buvo žmonių, kurie nebuvo girdėję apie šventosios dvasios krikštą ir jis jautė, kad juos reikia pakrikštyti iš naujo, kai jie buvo pakrikštyti pagal Jono krikštytojo krikštą. Ir todėl jis pakrikštijo juos į šį naują pažinimą, nes šventoji dvasia yra ta, kuri liudija apie Jėzų. Taip. Todėl jie buvo pakrikštyti į visą šią tiesą ir jis juos pakrikštijo. Gerai, taigi kas krikštija ir kodėl negali krikštyti bet kas? Jei Dievas jūs pasirinko konkrečiam darbui, tai jūs kažkaip būsit susijęs su šia bažnyčia, tiesa, taip. Ir toje sąrankoje, kai būsit pripažintas konkrečių darbuotojų, tada turėsite teisę tai daryti. Jūs tapsite diakonu, o bažnyčia jūs palaimins ir uždės ant jūsų rankas, ir jūs tapsite diakonu, arba tapsite vyresniuoju, arba pastoriumi, arba tapsite išventintų pastoriumi, arba išventintų vyresniuoju, ir išventintų diakonų, tiesa. Taigi tai yra įrašai rodantis, kad bažnyčia pasitiki jūsų sugebėjimais ir jūsų nuoširdumu šių dalykų atžvilgiu. Taip. Jei visi tik krikštytų, kur mes eitume? Kuo jos krikštytume? Ar kiekvienas yra oficialiai bažnyčios pripažintas, kaip įgyjęs tam tikrą tikėjimo statusą, kuris yra pakankamai patikimas ir kad jūs gyvenate pagal principus, kad galėtumėte būti įtraukti į sistemą. Štai kodėl yra struktūra. Jėzus ir Dievas pastatė ten struktūrą. Taip. Taigi, šiuose bažnyčios rėmuose yra tam tikros pozicijos. Kas gali krikštyti, pavyzdžiui, adventistų bažnyčioje? Na, paprastai krikštyje pastorius, bet vyresnysis taip pat gali krikštyti, jei gauna įgaliojimą tai daryti. Taigi jis užklausia, ar galiu šiuo konkrečiu atveju pakrikštyti. Ir dėl to, kad jis turi šią ypatingą progą su žmonėmis ar kokia bebūtų priežastis, ir daugeliu atveju bažnyčia neturės problemų dėl vyresniojo krikšto, bet jei pastorius krikštyje, visa bažnyčia akivaizdžiai pripažįsta, kad krikštomas asmuo buvo patikrintas ar buvo mokomas visko, ko reikia. Taigi jūs negalite leisti, kad tiesiog visi krikštytų. Nes jūs nežinote, ką tas žmogus išmoko, nežinote, koks jo supratimas ir ar jie atstovauja tiesą tokią, kokia ji yra Jėzuje. Tai tiesa, nes Biblija sako, kad tu turi jos mokyti
ir tada pakrikštyti. Taip, aš turiu galvoje ne tą dalį, kurioje, net tą dalį, kurioje Filipas buvo su eunuchu. Taip, jis pirmą kartą peržvelgė raštus. Gerai, eunuchas jau studijavo tai, tada jie perėjo kartu ir po to jis paklausė, kas man draudžia pasikrikštyti. Taip, gerai, taigi iš esmės atsakėme į antrąją klausimo dalį. Pirma klausimo dalis yra, ar galiu pakrikštyti save. Ką reiškia krikštas? Tai reiškia mirtį ir prisikėlimą, tiesa. Prisikėlimą į naują gyvenimą. Taigi esi palaidotas, taip, ir prikeltas. Kas prikelia mirusius? Jėzus, tai Kristus. Taigi tai simbolinis seno žmogaus mirties veiksmas ir prisikėlimo veiksmas. Ar gali save prikelti? Ne, tik Dievas gali, tik Kristus gali tave prikelti. Taigi, kai esi miręs, ar gali tapti gyvų savo norų? Ne. Turi būti kita esybė, o būtent Kristus, kuris suteikia tau tą gyvybę ir kviečia gyventi naują gyvenimą, gyvenimą dvasioje. Taigi, jūs negalite pakrikštyti savęs, nes negalite savęs prikelti. Taip, taigi pastorius simboliškai stovi už tą, kuris tave ištraukė iš vandens. Taigi, kai esi palaidotas, senas žmogus miršta ir Kristus jį prikelia naujam gyvenimui. Ir jei tu eini į paties Kristaus krikštą, na, jei mes taip suprasime, jis iš tikrųjų turėjo krikštytis pats, bet jis pasakė Jonui, tu turi atlikti visą scenarijų, kad įvykdytų visą teisumą, nes jis dėl mūsų tapo nuodėme. Tas, kuris neturėjo nuodėmės, tapo nuodėme už mus. Todėl jo krikštas yra tobulas krikštas. Todėl, kai aš seku krikštu, mano krikštas yra tobulas krikštas dėl to, kai aš pripažįstamas tobulu per jo tobulą krikštą, o ne per mano tobulą krikštą. Per jo tobulą užtarimą mano vardu. Taigi aš negaliu pakrikštyti savęs. Aš turėjau žmonių, kurie bandė tai padaryti arba iš tikrųjų tai padarė, bet žinoma, tai nepripažįstama kaip krikštas. Taip, ačiū. Taigi, antras klausimas. Ar galite man padėti suprasti teisingai 1 Korintiečiams 15 skyriaus 29 eilutės prasme? Gerai, paskaitykime 29 eilutę. Antra vertus, ką tikisi laimėti tie, kurie krikštijasi vietoje mirusiųjų. Jei iš viso mirusieji nebus prikelti, tai kamgi jie krikštijasi už juos? Ši eilutė sukėlė daug painiavos pasaulyje. Iš tikrųjų, baisi sumaištis ir yra ištisi bažnytiniai organai, kurie krikštija už mirusiosius ir net krikštijo mirusiosius. Taip. Taigi čia jie tiki, kad turi galę krikštyti mirusiuosius. Eikime į 1 Korintiečiams ir pažiūrėkime, ar galime sužinoti, kas tai yra. Nes jūs turite tai skaityti kontekste. Taip. Tiesa. Viską, visada. Tai ne tik žvilgtelėjimas į raštą, tekstą ir tai visa evangelija. Ne. Turite perskaityti kontekstą ir tai, ką skaitote, negali prieštarauti jokiai kitai rašto daliai, kuri yra labai aiški tam tikra problema. Pavyzdžiui, mirusiųjų būsena. Kas nutinka, kai miršti Biblija yra labai aiški? Jei esi miręs, nieko nežinai. Mirusieji nieko nežino, jie neturi jokios dalies tame, kas vyksta pasaulyje. Taigi, kas tai yra? Jei eisime į 15 skyrių, kuris yra gana ilgas skyrius, ir manau, kad turėtume pradėti nuo 12 eilutės. Gerai. Skelbiama apie Kristų, kad jis buvo prikeltas iš numirusiųjų. Tad kaipgi kai kurie jūsų sako, jog nesa mirusiųjų prisikėlimo? Tai buvo problema. Kristus, kaip ir fariziejai, mokė, kad jo mirtis, kad yra mirtis ir yra mirusiųjų prisikėlimas. Sadukėjai netikėjo prisikėlimu. Kuo tikėjo fariziejai? Jie tikėjo, kaip tiki dauguma šiuolaikinių krikščionių.
o būtent, kad tu mirsi ir tampi dvasinę esybę. Aš suprantu. Jėzus aiškiai mokino apie prisikėlimą iš numirusiųjų. Taip, bet jis taip pat tai pademonstravo, prikeldamas žmonės iš numirusiųjų, kaip pavyzdžiui Lozorių. Tai turėjo visiškai priblokšti sadukiečius. Bet ši filosofija yra tokia vyraujanti, taip viską suryjanti, kad žmonės iš visos pagoniškos tautos iš esmės tiki, jog miręs tu eini tiesiai į kitą pasaulį. Taip, arba tu tampi energija, arba tu tampi energija, ar tu tampi siela, arba kad siela yra atskira būtybė. Apie tai po akimirkos pakalbėsime kitame klausime. Bet tai buvo problema. Skelbiame apie Kristų, kad jis buvo prikeltas iš numirusiųjų, tad kaipgi kai kurie jūsų sako, jog nesa mirusiųjų prisikėlimo. Jeigu nėra mirusiųjų prisikėlimo, tai ir Kristus nebuvo prikeltas. Taigi, viskas priklauso nuo prisikėlimo. Nes atlygis už nuodėmę yra mirtis. O mirtis pagal šventąjį raštą yra nebūties būsena. Taip. Tu miręs, tu nieko nežinai. Tu miegi. Taip. Jei Biblija iš tikrųjų tokia aiški, sako, tie, kurie užmigo. Teisingai. Tie, kurie užmigo. Todėl prisikėlimas yra esminis išsigelbėjimo planui. Jėzus sako, išgelbėjimo planui. Jėzus sako, aš einu paruošti jums vietos, o kai eisiu paruošti jums vietos, sugrįšiu, kad ir jūs būtumėte ten, kur esu aš. Tik tada, taip, tik tada įvyks prisikėlimas. Taigi, kai bažnyčios moko šios laikinosios būsenos, tada jūs turite problemų, nes tai nėra pagal šventąjį raštą. Kokia prasmė, kai miręs eini tiesiai į dangų? O tada turi išeiti iš savo kapo ir ką, vėl grįžti į dangų, bus kaip, tai taip einu, ar susijungsiu su savo siela, kas tada bus ir kokia viso to prasmė. Taigi, iš esmės, jis sako, jei nėra mirusiųjų prisikėlimo, tada Kristus neprisikėlė ir 14 eilutė, o jei Kristus nebuvo prikeltas, tai tuščias mūsų skelbimas ir tuščias jūsų tikėjimas. Jei Kristus neprisikėlė, tai reiškia, kad mirusiųjų prisikėlimų nebus. Tai yra klausimas, tai problema. Tai buvo klaidingas mokymas. Ar šiandien yra klaidingas mokymas? Taip, iš tikrųjų jų yra labai daug, net ne vienas. Jei nusileisime į 17 eilutę, joje sakoma, ir jei Kristus neprikeltas, nes jūsų tikėjimas veltų, jūs vis dar esate savo nuodėmėse, nes tada nėra išganimo. Tada mes mirė. Taip, ir yra. Taip, tad taip pat ir užmigusieji Kristuje yra žuvę. Kitaip tariant, visa jūsų viltis, visas jūsų tikėjimas dingo. Tai veltui. Ir jei vien dėl šio gyvenimo dėjome savo viltis į Kristų, tai mes labiausiai apgailėtini iš visų žmonių. Taip, nes tada jūs neturite vilties toliau nei šis gyvenimas. Aš taip pat galėjau likti ateistu tiesa ir tiesiog mėgautis gyvenimu ir tęsti jį, bet kadangi mes tikime būsimų gyvenimu, mes turime tikėti ir prisikėlimu, tai jis ir sako. Taigi prisikėlimas yra esmenis, o Kristus, jei jis neprisikėlė iš mirusių, nėra tas, kuo jis teigia esas ir negali tavęs prikelti. Puiku, neveikia. Gerai, tada pereisime prie 20 eilutės, kuri yra nauja pastraipa Biblijoje. Dabar jis išaiškins šią idėją ir jis sako, bet dabar Kristus tikrai yra prikeltas iš numirusių, kaip užmigusiųjų pirmagimis. Taigi, jei Kristus neprisikėlė iš numirusių, tai tu ir aš esame pražuvę. Dėl jo prisikėlimo gali gyventi bet kas arba bet kas turi galimybę turėti amžinąjį gyvenimą. Kaip per žmogų atsirado mirtis, taip per žmogų ir mirusiųjų prisikėlimas, nurodydamas į Adomą, kuris nusidėjo. Kaip Adome visi miršta, taip Kristuje visi bus atgaivinti. Tačiau kiekvienas pagal savo eilę, pirma Kristus,
po jo priklausantis Kristui jo ateimo metu. Labai aišku, tai labai aišku. Prisikėlimo nėra iki antrojo Kristaus ateimo. Nieko tarp jų nėra. Todėl iki Kristaus ateimo nėra jokių dvasinių būtybių plūduriuojančių aplinkui. Nėra tokio dalyko. Paskui bus galas, kai jis perduos karalystę Dievui tėvui sunaikinęs visas valdžias, galybės ir pajėgas. O paskui toliau sako, viskas bus jam po kojomis. Taigi, Dievas galva, Dievas tėvas atidavė visą valdžią sūnui, visą teismą sūnui, viskas po jo kojomis. Bet tai nereiškia, kad Dievas tėvas bus po jo kojomis ir jis teigia, kad Dievas tėvas suteikė jam valdžią ir panašiai. Bet esmė ta, kad kai ateis prisikėlimas, tada Dievo tauta bus su juo ir jis įkurs karalystę. Pereikime prie 29 eilutės, kuri čia yra probleminė eilutė. Antra vertus, ką tikisi laimėti tie, kurie krikštijasi vietoj mirusiųjų? Jei iš viso mirusieji nebus prikelti, tai kamgi jie krikštijasi už juos? O kodėl ir mes kas valandą nevengiame pavojų? Ką reiškia, kai jis sako, kad esame pakrikštyti vietoj mirusiųjų? Nes tikrai tu nesi pakrikštytas vietoj mirusiųjų. Ne. Kai esi pakrikštytas, tu miršti sau ir esi prikeliamas Kristuje. Tai ką tai reiškia? Tai iš tikrųjų reiškia pakrikštyti, kad galiausiai prisikeltų kartu su mirusiais. Kitaip tariant, kadangi tiki, kad būsi Dievo karalystės dalis, būsi vėl sujungtas su savo broliais. Tarkime, dabar jūs turite ką nors, kas jums labai brangus, ir tas žmogus miršta. Gerai. Ir tada atrandi tiesą, kad tai tik miego situacija. Taip. Ir tu seki Kristumi, ar tu turi viltį, kad prisikelsi ir vėl sutiksi tą žmogų? 100%. Gerai. Taigi būsite pakrikštyti, kad vėl susijungtumėte su mirusiaisiais. Taip, iš esmės tai ir reiškia. Mes visi pakilsime kartu, kad būtume vieni su kitais. Visi, kas yra Kristuje, bus sujungti. Taip. Ir iš to, ką skaitėme anksčiau, Paulius taip pat dabar klausė, jei Kristus neprisikėlė, kokia iš to tada nauda net būti pakrikštytu? Tame nėra jokios prasmės, nėra prasmės. Jūs laukiate prisikėlimo iš numirusių, bet ne tik jūs, kaip jis ten sakė anksčiau, bet ir Kristaus ateimo metu visi, kas yra Kristuje, prisikels. Taigi jūs tampate neatsiejama tos grupės, kuri bus prikelta dalimi. Štai ką reiškia šie eilutė. Taigi tu esi krikštijamas su viltimi, kad pamatysi ateinantį Jėzų teisingai ir ateis tavęs pasiimti. Jei skaitai kaip nors kitaip, atsiranda sumaištis, kuri prieštarauja viskam, kas yra Biblijoje. Nes tada mirusieji nebemiega, turi būti realių subjektų, kurie juda. Dievas tai draudžia. Visas spiritizmas taps tiesa, o ne melu, skaistykla. Nes dabar galite melstis už mirusiuosius, skaistykla tampa realybė, jei to nori. To nėra Biblijoje. Bet jei nuspręsite tai sugalvoti, galite naudoti tokias eilutės ir visiškai susipainioti. Tačiau Biblija yra labai aiški. 23 eilutėje sakoma, tačiau kiekvienas pagal savo eilę. Pirma Kristus, po jo priklausantis Kristui jo ateimo metu. Taigi, iki tol nieko nevyksta, ne. Ir Jėzus prisikėlė, todėl galite būti pakrikštyti, kad būtume dvasiškai prisikėlę ir lauktumėte jo teisingai. Gerai, taigi iš esmės tai ir reiškia. Ačiū. Pažiūrėkime, ką dar turime. Gerai, yra dar vienas klausimas, Martinai, apie ką jis. Gerai. Interviu ir pokalbiuose apie žymybės, muzikantus ir panašiai, buvo pasakyta, kad jie pardavė savo sielą velniui.
bandau suderinti šį teiginį su pradžios 2.7. Gerai, pradžios 2.7 sakoma. Tuomet viešpas Dievas padarė žmogų iš žemės dulkių ir įkvėpė jam iš nervės gyvybės alsavimą. Taip žmogus tapo gyva būtybė, gyva siela. Tesk tai. Taip, ar galima sielą nupirkti ar parduoti, matant, kad Dievas yra tas, kuris įkvėpė žmogui, kad jis taptų gyva siela? Ar tai netinkamas termino siela vartojimas? Taip pat, kaip paaiškinti, kai kas nors patiria astralinę kelionę, kokia žmogaus dalis yra atskirta nuo fizinio kūno toje patirtyje? Gerai, tai yra didelis kasnis, bet iš tikrųjų jis susijęs su pirmuoju. Štai kodėl verta jį įdėti. Pirmiausia, kodėl būtina, kad net kiltų tokie klausimai? Nes pasaulis ten taip sumišęs dėl mirusiųjų būklės. Taip, kad jie sumaišė melą su tiesa ir tai nėra niekieno kaltė, taip jūs užaugote. Biblija labai aiškiai apibūdina mirusiųjų būklę. Nemanau, kad turime leistis į didelį tyrimą, bet faktas yra tas, kad jūs esate gyva būtybė, nes šis asmuo čia teisingai sako, kad tada ši eilutė prieštarauja viskam, ką šie žmonės sako. Taigi, viešpats Dievas sutvėrė žmogų iš žemės dulkių ir įkvėpė jam iš nervės gyvybės alsavimą ir žmogus tapo gyva siela, tiesioginis vertimas. Jis negavo gyvos sielos, tai labai svarbu, jis tapo gyva siela. Mes sakome, tiek daug sielų buvo pakrikštyta, tiek daug sielų mirė. Taip, tai ne dvasia, tai nėra atskira esybė. Žmogus yra esybė. Ir jo gyvybės alsavimas, šis ruach, ši dvasia, kaip dažnai verčiama, yra medžiagų apykata, tai kad tu kvėpuoji, tu esi gyva būtybė, tu esi gyva siela. Tu nesi apvalkalas gyvai sielai. Taip sakoma eilutėje. Ir būtent tai sakoma. Taigi, kai pardavi save velniui, pardavi visą savo gyvenimą velniui, savo pažintinį mąstymą, viską, tu pasakei, kad priklausai jam. Iš esmės, tu skyrėjai savo mirties nuosprendį už laikiną trumpą turtų ir prabangos gyvenimą. Galbūt tai gali paaiškinti, kai sakiau anksčiau, kad jūs taip pat galėjote mėgautis savo gyvenimu. Tai yra malonumas pagal pasaulietį. Tada jūs neturite ateities ilgesnio, geresnio gyvenimo. Ne. Manau, kad mes rodėme vaizdo įrašus apie kai kurias megas žvaigždes, kur jos prisipažįsta, kad pardavė savo sielas, siekdamos laikino pranašumo, tiesa. Taip. Ir tai labai liūdna padėtis. Nes parduoti savo amžinai gyvenimą, vardan kažko panašaus, yra baisu. Taip, Ezavas tai padarė. Ezavas pardavė savo pirmgimio teisę. Pirmgimio teisė reiškia ne tik laikinąjį paveldėjimą. Tai reiškia visą būsimą gyvenimą į amžinąjį gyvenimą. Amžinas palikimas. Tavo pirmgimio teisė būti Dievo karalystės dalimi. Taip. Te reikia atlikti sąlygas. Jis nenorėjo įvykdyti sąlygų. Jis pardavė už bliūdą sriubos. Tas pats su šiomis žvaigždėmis, tas pats su jomis. Jie taip pat parsidavė ir vėlgi, kad būtų aišku, jie nepardavė savo sielos ar dvasios. Jie pardavė visą savo gyvenimą. Kitaip tariant, jei jie turėtų teisingą supratimą, jie suprastų, kad jie neturi amžinojo gyvenimo. Jie bus tokie, liktais jų niekada nebuvo. Taip sako Abadijas, mirusieji bus sunaikinti. Jie bus tartum jų niekada nebuvo. Jie bus neegzistavimo būsenoj, štai kame jie bus. Taigi, ar sielą galima nupirkti ar parduoti? Taip, tu gali parduoti savo būsimą palikimą, amžinai gyvenimą velniui, ir tada kartu su juo turėsi amžinąją mirtį. Nes tai yra
irgi jo dalis. Gerai, tai iš tikrųjų yra netinkamas termino siela vartojimas. Taigi toliau klausimas tęsiamas, kaip paaiškinti, kai kas nors patiria astralinę kelionę, kokia žmogaus dalis yra atskirta nuo fizinio kūno toje patirtyje. Manau, kad aš esu šiek tiek kvalifikuotas apie tai kalbėti, nes prieš tapdamas krikščioniu iš tikrųjų praktikavau astralinę projekciją. Kai kuriems žmonėms tai atrodo labai keista. Yra specifinių metodų, kuriuos galite naudoti astraliniai kelioniai. Ir vienas iš jų yra sukurti deguonės trūkumą. Todėl tu nustoji kvėpuoti. Ir galiausiai jūs pereinate į hiperbūseną ir tada atsiskiriate nuo savo kūno. Ar tai realybė, ar tai hipnotizuojanti mintis, ar hipnotizuojantis modelis, kuris buvo įtrauktas į jūsų sistemą. Taip, aš manau, kad tas. Prisimenu, kaip stovėjau šalia savo kūno ir žiūrėjau į savo kūną, tada įnirtingai bandžiau grįžti į savo kūną. Šokinėjau ir trūkčiojau, kad iškritau iš lovos ir pabūdęs gulėjau ant grindų ir pabūdote. Ir turėjau nuostabių poterių, galėjau pereiti per sienas, aš galėjau daryti visus tuos dalykus, galėjau keliauti į kitas planetas, pas kitas esybės. Ir visada buvo toks plūduriavimo, judėjimo ore jausmas. O tu visada esi susijungęs su savo kūnu tuo, ką jie vadina sidabrinę stygą. Ar tai tikra patirtis, ar tai buvo hipnotizuojantis implantas? Atsakymas yra tas, kad tai atsiranda dėl deguonės trūkumo smegenyse, o dėl deguonės trūkumo nupjaunama jūsų priekinė mąstymo skiltis, jūsų mąstymo gebėjimas. Tada kažkas paima viršų ir implantuoja tą patirtį į jūsų mintis. Taigi čia taip pat yra dvasinė pusė, bet ji yra demoniška. Tai yra, ko mes dar nepalėtėme. Per visą tai svarbu suvokti. Mirusieji miega, bet yra ir dvasių pasaulis. Yra dvasių pasaulis, kuris perima ir implantuoja idėjas ir mintis į jūsų protą. Ar Dievas gali duoti jums viziją? Taip. Gerai, taigi jis suteikė jums viziją. O tada visas šis scenarijus pasirodo prieš jūs ir jūs patirite jį kaip realybę. Bet iš tikrųjų, jūs vis dar esate čia, šioje žemėje. Ir kartais, kai grįžtate iš tos patirties, kai perskaitote tai, ką parašė pranašai, tai yra labai sleginti būseną, į kurią grįžtate. Taip. Taigi šią euforišką būseną galima sukelti. Dievas gali tai suteikti. Ar gali tai padaryti demonas? Taip. Jis gali pateikti jums klaidingų vizijų, būtent, ir klaidingų išgyvenimų. Ir jie yra implantuojami jūsų mintise. Ir tada jūs atsibundate iš tos aplinkybės, galite juos susieti taip, lyg tai būtų iš tikrųjų įvykę. Bet jie nebuvo tikri. Jie buvo implantuoti, įdiegti į protą. To niekada nedaro siela, nes ji neegzistuoja kaip atskira esybė. Tas pats su išgyvenimais netoli mirties. Jūs turite tokią patirtį, einant per šviesos tunelius, ir jie visi yra labai panašus. Kodėl? Nes velnės turi labai panašią doktriną, kurią nori įdiegti žmonių mintyse. Tai taip svarbu prisiminti. Štai kodėl yra testų, biblinių testų, siekiant išsiaiškinti, ar tai tiesa ar ne. Gerai, Biblija sako, kad tai netiesa ir jūs tai patiriate, ar reikia priimti patirtį ar Dievo žodį. Matote, tai svarbu. Nes jei prisimenate, prieš kelerius metus buvo tie krikščionys, kurie rengdavo seansus, ir galiausiai angelai liepė jiems žudytis. Taip, nužudyti tam tikrus žmonės.
Taip, ir tada jūs turite žinoti, nes tai vėlgi pagal įstatymą ir liūdėjimą turite išbandyti dvasę, štai iš kur tai ateina, būtent. Taigi tai labai pavojingas žaidimas. Ir aš bijau, kad tai vyksta įvairiais lygiais ir tai didės. Tai viena iš paskutinių apgavysčių, kurios ateis. Kiek žmonių pasaulyje įvykdo masinės žudynės, nes kažkokia būtybė jiems pasakė, kad jie turi tai padaryti. Mes tai skaitome vėl ir vėl ir vėl naujienose. Ir kuo daugiau žmonių pasiduos demoniškam poveikiui, tuo daugiau tai atsitiks pasaulyje. Todėl galime tikėtis daugybės apraiškų. Galime tikėtis daug patirčių. Galime tikėtis tikrų susitikimų su dvasinėmis būtybėmis. Taip. Bet mes turime žinoti, kad mirusieji nieko nežino. Taip. Kad mirusieji miega. Taigi, kai tai atsitinka, turime žinoti, kad tai yra demoniška. Taigi, kai tau pasirodo koks nors tavo giminaitis, miręs giminaitis ir ką nors pasako, privalai žinoti. Biblija sako, kad mirusieji nieko nežino. Teisingai. Ir jei turite tokią regėjimo patirtį, kurią jie vadina astroprojekcija, tuomet turite žinoti, kad tai yra demoniška situacija. Pats regėjimas, implantas įdiegiamas, o aplinka, kurioje tai vyksta, yra sukelta jūsų pačių harmonijoje su demoniškomis jėgomis. Taip, todėl būkite labai atsargus. Taip, ačiū. Pažiūrėkime, ką dar turime. Turiu klausimą dėl Ezekielio 40 skyriaus. Kaip suprantu, šiame skyriuje aprašoma ta nauja šventikla naujojoje Jeruzalėje paskutiniais laikais ir taip pat yra tiesioginis izraelitų aprašymas, kaip jie turi statyti tiesioginę šventiklą. Dalis, kurios mane atbaido, yra 38 iki 43 eilutės, kuriuose jis kalba apie aukas ir aukų ruošimą. Mano klausimas, kodėl kalbama apie aukas ir aukų paruošimą, kai naujoje Jeruzalėje ir naujoje šventykloje nebus aukų ar mirties? Gerai. Taigi, Ezekielio 40 yra istorija, mes neturime pereiti per visą ją, bet iš esmės Ezekieliui pateikiama vizija. Ir atsiminkite, Ezekielis buvo vienas iš tremtinių, jis buvo lauke išorėje, jis buvo dalis tų, kurie buvo tremtyje. Taigi jis buvo tas, kuris turėjo padrasinti tremtinius. Todėl jis buvo su jais Babilone. Taip, Jeruzalė buvo sunaikinta, šventikla buvo sunaikinta, o dabar jis mato šventiklos viziją ir angelas matuoja šventiklą. Jis turi matavimo strypą ir tiksliai ją matuoja. Ir aprašoma, kad šis matuojamas objektas yra labai ryškus. Tai tarsi auksinis, žalvarinis ir gražus. Taigi, jie matuoja šventyklą. Turime suprasti, kad tai nebūtinai kalba apie šventyklą danguje, kuri yra matuojama. Ne. Bet šventyklos matavimas yra šventyklą sudarančių žmonių matavimo simbolis. Nes čia yra dvasinis aspektas. Ir tu turi pasimatuoti. Taip, kad nebūtum pasvertas ir nepasirodęs per lengvas. Teisingai. Tuo metu, kai vyksta ši vizija, Jeruzalė buvo sugriauta. Todėl buvo du jos aspektai. Paaiškinti, kodėl ji buvo sunaikinta, jie niekada neišsimatavo savęs. Tačiau tai taip pat buvo paskatinimas, kad ji bus atstatyta. Todėl galėjo naudoti matmenis, sakydami, kad taip ji turi būti atkurta, nes tai suteikia labai tikslius matmenis. Ir taip pat sako, kad turite susitvarkyti, kad tai daugiau nepasikartotų. Mes žinome, kad šventikla buvo atstatyta ir vėl sugriauta, taip, 70 metais mūsų eros. Ir kad ji niekada nebus atstatyta, nes ji buvo dvasinės šventyklos simbolis, sudarytas iš gyvų akmenų, kuriuos reikia pastatyti joje. Taigi, Martinai, tu turi išsimatuoti, taip. Ir aš turiu išsimatuoti. Jei aš noriu būti nušlifuotas ir suformuotas gyvenimo skaldykloje, taip, aš turiu būti nušlifuotas ir suformuotas,
kad joks plaktukas iš tikrųjų nebūtų naudojamas, kai būsiu statomas į šventyklą. Taip. Kai būsi ten, turi būti teisus. Gerai. Taigi tai yra ateities būsenos projekcija. Tai labai simbolinė vizija ir labai glumina, kai pradedi ją paversti į tiesioginę, pažodinę ir užduodi savo klausimą, kodėl buvo aukos. Na, tuo metu Kristus dar nebuvo miręs. Ne. Aukos vis dar nurodė į jį. Taip. Todėl atstatytoje šventykloje bus aukojamos aukos. Apie tai ir buvo kalbama. Taigi, aukos nebuvo susijusios su tuo, kas vyksta danguje. Čia buvo kalbama apie tai, kas nutiks ir kaip privalai deramai pasisavinti šią tobulą auką. Todėl daug eilučių tiksliai nurodo, kaip atrodo stalas, kaip reikėjo nuplauti aukas. Kitaip tariant, būkite kruopštus savo tikėjime ir tipologijos supratime, ką tai reiškia ir kaip tai įtraukti į savo gyvenimą. Taip. Ir po to, kai atėjo Jėzus, tada įsijungė dvasinė pusė. Teisingai. Todėl būkite labai atsargus, kad šių dalykų nepadarytumėte visiškai pažodiniais. Ačiū. Pažiūrėkime, ar turime dar vieną klausimą. Na, Jeremijo 35, antra eilutė. Žmogus klausia, ar galėtumėte maloniai paaiškinti Rehabų istoriją? Kodėl jiems liepė gerti vyną Dievo namuose? Gerai. Eisime į Jeremijo 35 skyrių. Paimkime Bibliją. Gerai. Gerai. Taigi, pirmiausia, pakalbėkime apie Rehabus apskritai. Martinai, jei pereisime prie 35 skyrius, čia sakoma, kas ten turėjo atsitikti su Rehabais, arba ką Jeremijas turėjo daryti su Rehabais. Jie buvo kenitai, jie buvo susiję su Mozės šeima medianitais. Ir jie buvo davę įžadą negerti vyno. Ir jie negėrė vyno, nes gavo tokį įsakymą iš savo protėvių. Ir jie pažadėjo niekada to nedaryti. Taigi 35 skyriuje sakoma, Jeremija pasiekė viešpatį žodis Judo karaliaus Jošijo sūnaus Jehojakimo dienomis. Klausimas, ar Jeremijas gyveno didelės ištikimybės Izraelio laiku ar didelio atsimetimo laiku? Jis gyveno didelio atsimetimo laiku ir jam vargšui buvo labai sunku, tiesa. Taip, jam nebuvo lengva. Gerai. O dabar jis gauna keistą nurodymą. Ar keisti nurodymai dažnai pateikiami Biblijoje? Taip, ypač Jeremijui. Gerai. Jis turėjo padaryti labai keistą dalyką, kaip užkasti savo juosmens audinį, tada eiti ir jį iškasti. Ir viešpats sako, užsivilk. Ir tai yra santykiai, kuriuos Dievas bando pavaizduoti labai vaizdingai. Jis sako, mano santykiai su jumis yra tokie intymus, tarsi tai būtų apatinis rūbas prie kūno. Taip, tiesa, negali būti intimesni nei tai, bet jūs tokie atsimetę. Taigi eik ir užkask, kol supūs, o tada apsivilk. O Jeremija sakė, aš to nedarysiu. Taigi viešpats bando pasakyti jam, arba bando pasakyti žmonėms, jūs tikitės, kad aš jūs priimsiu atgal. Taip, tai yra tai, ką jūs darote, ir aš nuolat jūs imu atgal. Tai gyvas palyginimas. Taip, prisimename, darėme tokią seriją. Gerai. Ir Ezechielio gyvenime buvo gyvi palyginimai. Jam buvo liepta kepti tą keistą duoną ant keisto kūro, kurį jis turėjo naudoti. Taigi, bet kuris iš šių dalykų turi labai gilių pamokų. Taigi, čia buvo ši žmonių grupė davusi įžadą. Ir jie buvo labai kruopštus, kad būtų ištikimi šiam įžadui. Todėl jie buvo labai panašus, galime sakyti, į nazariečius, kaip Jonas Krikštytojas, kuris taip pat negėrė jokio vyno. Ir Jėzus pasakė, nuo šiol aš nebegersiu šito vynmedžio vaisiaus iki tos dienos, kada su jumis jį gersiu. Taigi pats Jėzus dabar yra davęs tokį įžadą. Taip. Pereikime prie istorijos. Taigi, Jeremijui
šio visiškai atpuolusio Izraelio akivaizdoje yra duotas nurodymas. Jeremija pasiekė viešpatės žodis, tai yra pirma eilutė. Judo karaliaus Jošijo sūnaus Jehojakimo dienomis kreipkis į Rehabus, kalbėkis su jais, nuvesk juos į viešpatės namus, į vieną jų kambarių ir pasiūlyk jiems vyno. Tai yra gyvas palyginimas. Ir tai labai įdomu. Taigi pasiėmiau Habacinijos sūnaus Jeremijos sūnų Jaazaniją, draugė su jo broliais ir visais jo sūnumis visą Rehabų kilti ir nusivedžiau į viešpatės namus į dievo vyro Igdalijo sūnaus Hanano sūnų kambarį, greta didžiūnų kambario, viršum durininko Šalumo sūnaus Masėjo kambario. Ir taip toliau. Ir tada jis prieina prie penktos eilutės. Tada padėjau šiems Rehabų vyrams pilnus asočius vyno bei taurės ir tariau. Išgerkite vyno. Kaip manai, ką jie pasakė? Ar jie buvo nustebę? Tikrai, jie turėtų. Turbūt sakė, ką? Ką tu darai? Tiesa, su tokia išraiška. Taigi, kitoje eilutėje, man visada patinka šis žodis Biblija, bet. Tai labai informatyvus žodis, bet. Bet jie atsakė, mes vyno negeriame. Tu švaistai savo laiką duodamas mums vyną. Kas tau atsitiko? Tu atpuoliai? Kas tau nutiko? Mes vyno negeriame, atsakė jie, nes mūsų tėvas Rehabo sūnus Jehonadabas mums įsakė, vyno niekada negersite, nei jūs, nei jūsų vaikai. Be to, neįstatysitės ir pateikė visą ritualą, ko jie nedarys ir kaip jie bus ištikimi. Ir aštuntoje eilutė, mes visai paklusome mūsų tėvo Rehabo sūnaus Jehonadabo įsakymui, negėrėme vyno visą savo gyvenimą, nei mes, nei mūsų žmonos, nei mūsų sūnus ir dukteris. Mes to nedarysime. Pamiršk tai. Argi negražus gyvas palyginimas? Taip. Taigi jis sako, gerai, liepk jiems gerti. O jie sako, mes to nedarysime. Jūs pažadėjote man praeityje, kad būsite ištikimi sandorai? Ar tu ištikima sandorai, Izraeli? Taip. Ar tu taip elgiesi? Pažiūrėkite šiuo žmonės, atsakymas yra ne, jūs to nedarote. Pažiūrėkite šiuo žmonės, aš jiem liepiau jiems čia. Viešpats sako, štai gerk, o jie sako, ne. Taigi, Martinai, jei kas nors ateis pas tave ir tau ką nors pasakys, ne, tai gerai, tu gali tai daryti, tai pasakė viešas, būtent, tu gali sulaužyti sabatą, viskas gerai, Jėzus ją sulaužė, tai ir tu gali tai padaryti. O kaip tas pranašas, kuris pasakė, ne, viskas gerai, tu gali grįžti ir valgyti su tuo žmogumi, ar tas žmogus nemirė? Viešpas nekeičia savo žodžio, niekada. Ar jis nuėjo ir pasiteiravo viešpatį, ar tikrai atsiuntė šį vyrą, kad pasakytų, kad galiu grįžti? Ne, jis nesiteiravo, jis tiesiog priėmė už tiesą, jis pasakė, aš taip pat pranašas. Taigi tai buvo pavyzdys Izraeliui, klausykite, kodėl jūs nesielgiate kaip šie žmonės, iki šiol jie yra ištikimi sandorai, kurią sudarė su žmogumi, su savo tėvu. Jo labiau turėtumėte būti ištikimi savo dangiškam tėvui, kurie, kai davėte jam pažadą. Taip, tai buvo gyvas palyginimas, taigi čia duotas paliepimas buvo ignoruojamas. Jie nesiderino su juo. Nors tai atėjo iš Jeremijo rankų, taip, tai buvo tvirtumo demonstravimas. Būtent, tai iš tikrųjų gražu, taip. Tegu mes būtume, esame tokie ištikimi, taip. Tegu mūsų pažadas Dievui nebus sulaužytas dėl to, kad kažkas sako, kad jau to nebereikia, nebeįpareigoja. Amen. Ir galbūt mes tiesiog galime čia įterpti ateityje, bus daug bandymų ir net subjektų, kurie pasakys, o gal net pats šetonas, kai jis prisistatys kaip šviesos angelas, sakys, aš jums sakiau, tu gali, šis įstatymas nėra toks blogas. Gerai. Kitas klausimas. Mano klausimas toks, net jei jums pilnai priklauso žemė, kaip bus sumokėtas valstybinis mokestis už žemę, jei negalite nei pirkti, nei parduoti? Na, aš turiu tą pačią problemą, Martinai. Taigi tai ir mano klausimas. Ir atsakymas yra, jūs ir negalėsite.
Taigi galų gale jie arba bus tokie užsiėmę, kad jiems ne iki jūsų, arba jie jūs išvarys. Ir jei jie tai padarys, tada tai yra Dievo problema. Taip. Ką daryti tokiu atveju? Jūs turite mokėti visus mokesčius ir jūs turite sumokėti visas šias išlaidas. Ir dabar jie uždarė jūsų banko sąskaitą ir jūs nebegalite to padaryti. Ir jie sako, kad esi skolingas ir mes tave išvarysime. Žinau žmonių, kurie turėjo panašių problemų ir Viešpats jais pasirūpino. Taip. Ir jei jo valioje yra, kad tu ten nebegyvensi, tu turi turėti tikėjimą ir visa tai, kad juo pasitikėtum, kad jis tavimi pasirūpins kitoje vietoje. Jis visko pasirūpins. Taigi esmė visada yra daryti tai, ką gali. Taip. Ir palikti pasekmes Dievui. Neverta sėdėti ir sakyti, oi, tai jokių būdų neveiks. Ne, jūs turite daryti tai, ką galite. Turite laikytis to, kas teisinga, o pasekmes palikti Dievui. Taigi aš neketinu daryti kompromisų, kad galėčiau išlikti. Jei jie mane išvarys, tai laikina. Viešpats nuėjo paruošti kai ko geresnio. Amen. Tai laikina. Labai gražu. Gerai, eime toliau. Prašau, padėkite man suprasti šią eilutę. Ir tada antrame atraščių 15.13. Tuoj pažvelgsime į ją. Iš jūsų laidos sužinojau žodį tipas ir antitipas, simbolis ir tikrovė. Ar yra šios eilutės atitikmuo? Gerai, antrame atraščių 15.13. O jeigu kas nenorėjo ieškoti Viešpaties Izraelio Dievo, ar būtų mažas ar didelis vyras ar moteris, turėjo būti nubaustas mirtimi? Kas čia atsitiko? Pranašas atėjo padrasinti Asos, Izraelis vėl pateko į gilę bėdą ir jie atgailavo. Jie atgailavo ir pasišventė Viešpačiui ir jie vėl atsikratė visų stabų, išvalė namus, žinote, ką jie periodiškai darė. Taigi, esant tokiai situacijai, jie tvarkė namus ir sakė, kas neieškos Viešpaties Izraelio Dievo turi būti nubaustas mirtimi, nesvarbu, ar mažas, ar didelis, ar vyras, ar moteris. Visi prisijunkite, prašau. Taip. Pereikime prie pabaigos laiko scenarijaus. Tarkime, mes žinome, kad ateina galas, nes buvo įvesti teisės aktai, kurie paverčia Dievo žodį ir Dievo įstatymą negaliojančiais. Tada visi, kurie tai mato, žino, kad tai krizės valanda. Ir tu turi apsispręsti. Tu arba su Dievu, arba prieš Dievą, tiesa? Taip. Ir visi, kurie yra su Dievu, laikykitės tuo, ko tikite. Ir jūs susidursite su velnio įniršiu. Jis grasins tave nužudyti, jis grasins atimti tavo namus. Sakys, tu nemokėjai tarifų ir mokesčių. Jis persekios tave tiek, kiek galės. Taip, bet jūs turite pažadą, kad Dievas jumis pasirūpins. Ir jūs stovite ir stovite su Dievu. Ir ne visi taip daro, kai kurie sako, ne, man tai neveiks. Kas galiausiai nutiks tiem žmonėms? Jie mirs. Nes kai ateis Viešpats, o jūs priėmėte sprendimą priimti žvėrės ženklą, negu kentėti kunigaikščio Emanuelio pusėje, jūs mirsite. Taigi čia yra puiki tipologija. Kas neieškos Viešpaties Izraelio Dievo, turi būti nubaustas mirtimi, nesvarbu ar mažas ar didelis, ar vyras ar moteris. Tai bus pasekmė pabaigoje. Taip, ir tai buvo tipologija. Tai vėl beveik gyvas palyginimas. Taip. Nes ir kitas dalykas, apie kurį aš ką tik galvojau, kai apie tai kalbėjome, yra tai, kad reikia būti ištikimam dideliuose, bet ir mažuose dalykuose. Nes kai šitie dalykai perkerta tavo kelią, kaip kalbėjome praėjusią savaitę, baltas melas, smulkmena, tai taip pat gali neleisti tavęs ten, kur turėtum būti. Taip, tu turi būti visiškai pasišventęs. Ir jei nesate visiškai pasišventęs paskutinėmis dienomis, tada pasekmės bus mirtis.
Ir Biblija sako, kam tau mirti, o Izraelio namai? Pasirink gyvenimą. Taip, pasirink gyvenimą. Rezultatas galų gale bus toks, koks buvo čia. Taip. Taigi daugelis šių klausimų iš tikrųjų yra susiję. Ir jūs turite suprasti tipologinius aspektus ir pabaigos laiko komponentus. Eskatologinius aspektus. Kitaip tai neturi prasmės. Ypač, kaip minėjome, Senasis testamentas. Nes Senasis testamentas visada yra pranašystė, arba iš esmės yra palyginimas, arba, kaip jūs čia minėjote, jis gali būti ypač pritaikytas šiuo, tarkime, teismo metu. Tai yra nuosprendžio forma. Štai kas atitiks. Tai bus pasekmė. Teisingai. Gerai, kitas klausimas. Šis žmogus cituoja pakartoto įstatymo 14.21. Kas nugaišęs, to nevalgysite. Gaišeną valgyti gali atiduoti ateiviui, gyvenančiam tavo mieste, ar parduoti svečtim šaliu, nes tu esi tauta pašvesta viešpačiui savo dievui. Nevirsi ožiuko jo motinos piene. Taigi, koks klausimas, Martinai? Kodėl izraelitams buvo leista duoti svetim šaliui tai, ko jiems nebuvo leista valgyti patiems? Taip, tai įdomus klausimas. Taigi, jiems nebuvo leista valgyti nieko, kas nebuvo paskersta pagal Dievo jiems duotus standartus. Taigi, kai kurie gyvūnai nugaišo, pavyzdžiui, kai kitas gyvūnas juos sudrasko, tarkime, du buliai kovojo, vienas mirė. Jis nebuvo paskerstas pagal Biblijos principus, nebuvo nuleistas kraujas ir taip toliau. O dabar buvo nuostolis. Arba tai buvo nešvarus gyvūnas, jiems nebuvo leista jo valgyti. Ką iš tikrųjų buvo teisinga daryti? Teisingas dalykas būtų, kad tu jo neperdotum niekur. Taip, tai yra teisingas dalykas. Taigi, ar buvo teisinga, pavyzdžiui, Samarijoje, kur jie augino kiaulės? Taip. Jie jas augino ir parduodavo, tiesa. Kam jie jas parduodavo? Pagonims. Pagonims. Ir jie tikriausiai sakydavo, na, mesgi jų nevalgome. Parduodame jas pagonims. Mes čia tik uždirbame. Kas čia blogo? Taigi tai yra praktika, kurią žmonija darė visą laiką. Taigi, tarkime, jūs suprantate, kad tam tikri dalykai yra nešvarus. Tarkime, tam tikri jūros gyvūnai, vėžiai ar kažkas panašaus yra nešvarus ir jūs turite vėžių pramonę. Arba turite alkoholinių gėrimų parduotuvę ir taip uždirbate pinigus. Bet Biblija sako, vargas tiems, kurie duoda gerti savo artimui, kad jį nugirdytų ir taip toliau ir taip toliau. Taigi jūs turite problemų, priėmę tiesą, iš esmės turėtumėte atsisakyti šių dalykų. Bet pasaulis yra tikrovė ir jie darė tai. Taigi, ką padarė Dievas, jis suprato, ką jie darė ir kaip darė, ir jis leido tam tikrus dalykus. Pavyzdžiui, jis sakė, tu gali parduoti tą gyvūną, bet negali jo valgyti. Bet būtų geriausiai, jei paaiškintumėte tam žmogui, kodėl jūs nevalgote, o jis gali valgyti. Būtent, nes tai buvo jų paskirtis mokyti kitus. Taip, tu turėjai būti geras mokytojas, bet jie to nedarė. Jie išsiskirdavo su savo žmonomis, duodami joms raštą, ant kurio buvo užrašyta, kodėl jas reikia išsiskirti. Ir pasakė Jėzui, Mozė tai leido. O Jėzus sako, pradžioje taip nebuvo. Taigi pradžioje tu to net nevalgytum, tiesa. Žinoma, nieko iš to. Grįžtant prie to, kokia turėtų būti dieta, niekas to nebūtų valgęs. Taigi Dievas suvokdamas nuodėmės pasekmes ir plataus pobūdžio pritaikymus leido tam tikrus dalykus, kurie savaime nebuvo teisingi dėl jūsų širdies kietumo. Taip, tai viena iš tų problemų. Taigi, Martinai, jei šiandien
ūkininkas nušauna gyvūną, pavyzdžiui, kenkėją, o pats nevalgo tokios mėsos, o darbininkai ją valgo, arba kitos tautos valgo, ar net, pavyzdžiui, mėgaujasi, tai tik šiandieninio pasaulio dalis. Pasaulyje yra tautų, kurios valgo šunis. Ar tu valgytum šunį, Martinai? Ne, tikrai ne. Bet yra tautų, kurios jį valgo, tai tik realybė. Taigi Afrikoje tai labai įprastas dalykas. Gyvūnai miršta dėl bet ko. Dėl kovų su kitais gyvūnais ar bet ko. Ir žmonės tai valgo. Bet Biblija sako, tu negali to valgyti. Taip. Taigi čia jūs nubrėžėte liniją. Štai kur jūs nubrėžėte liniją. Faktiškai tiesiog bus geriau grįžti prie Edeno dietos ir to išmokyti kitus. Taip, praktikuokite tai, ką skelbėte ir nesitikėkite, kad kiti nenusižengs tam, ką žinote, esant teisinga. Tiesa, tai būtų geriausias būdas. Gerai, dėkoju. Pereikime prie kito klausimo. Prašau padėti man suderinti akivaizdų prieštaravimą dėl to, ką Ellen White sako apie kalėdų eglučių įnešimą į bažnyčią ir šias eilutes. Jeremijo 10 nuo 1 iki 5 ir pakartoto įstatymo 12:30, ypač pakartoto įstatymo eilutė. Ar per kalėdas atnešti į bažnyčią medį nėra tas pat? Na, tai paskaitykime. Gerai. Pirmiausia, eikime prie pakartoto įstatymo, nes jis sako ypač pakartoto įstatymo. Saugokis, kad nebūtumei suviliotas sekti jas po to, kai jos buvo sunaikintos tavo akivaizdoje, nesiteirauk apie jų dievus, sakydamas, kaip garbino tos tautos savo dievus. Ir aš noriu sekti tomis apeigomis. Saugokis, kad to nedarytumė, gerai. Tai vienas. Pereikime prie Jeremijo 10 skyriaus. Jeremijo 10 skyrius nuo 1 iki 5 eilutės. Klausykite žodžio, kurį Viešpats pasakė apie jus, Izraelio namai. Taip kalba Viešpats, nemėgdžiokite kitų tautų elgesio. Nenogastaukite dėl ženklų dangaus skliaute, nors dėl jų tautos ir nogastauja. Ką tautos tiki, tai grina apgaulė, nes stabas tikras tigalis iš miško medžio, išskoptas meistro kaptuku, papuoštas auksu ir sidabru, prikaltas plaktuku ir vinimis, kad nenugriūtų, it paukščių baidyklės melionų darže jie negali kalbėti, juos reikia nešioti, nes patys jie nepaeina. Nebijokite jų, nes jie negali nei žalos padaryti, nei naudos atnešti. Jeremijo eilutėje kalbama apie stabo sukūrimą iš medžio. Taip, taigi tai kitokia konotacija. Pakartoto įstatymo sako, nesek aplinkinių tautų. Krikščionybė buvo įpratusi švęsti kalėdas. Todėl krikščionybėje tai tapo ritualu. Krikščionių sferoje tai buvo tradicijos dalis. Tradicijos yra labai sunku atsikratyti. Taip. Ir tada yra šie teiginiai pranašystės dvasioje, kur sakoma, kad galite atnešti medį į bažnyčią. Ir tai sunku suderinti su žinojimu, kad kalėdos yra pagoniška šventė. Taigi pradėkime nuo labai paprastos prielaidos, Martinai. Ar Elena White žinojo, kad kalėdos bus švenčiamos neteisingai? Buvo švenčiamos neteisingai. Taip, labai gerai žinojo, tiesa. Yra daug teiginių, kur jis sako, Kristus gimė ne 25 dieną. Ir yra daug teiginių, kuriuose sakoma, kad mes negalime daryti taip, kaip daro kiti žmonės. Būtent. Gerai. Bet ji pasakė, kad jūs galite atnešti medį į bažnyčią. Bet tada ji įvertina tai ir sako,
Ar yra kažkas blogo, kai atnešate augalą į bažnyčią? Ar nenešame gėlių į bažnyčią? Taip, mes nešame gėlės į bažnyčią. Ar nešti į bažnyčią gėlių yra kažkas blogo? Ne. Gerai, bet Martinai, jeigu į bažnyčią atneštum rožių, bus gerai, nes Dievas sukūrė rožės. Taip, bet yra Rozenkreicerių ordinas, kur rožės yra skirtos Luciferiui. Kodėl tu norėtum nešti rožę į bažnyčią? Nes Dievas sukūrė rožę. Tai, kad šetonas ją pasisavino savo tikslui, nepadaro jos jo jokia forma ar būdu. Taigi, jei aš noriu atnešti rožę į bažnyčią, nepaisydamas jo pretenzijas į rožę, tai yra gerai, tiesa? Taip. O jei norėčiau atsinešti paparčio lapą, kad padidinčiau savo rožių ekspoziciją, ar tai būtų problema? Ne, nebūtų. Taigi tikrai nėra problemų atsinešti, bet kokį augalą. Kalėdų eglutė paprastai yra supakuota su dovanomis, kad pradžiugintų ką? Gerai, kad pradžiugintų žmogų. Jeigu tu, taigi tu visas džiaugsmingas, nes ketini apipilti save dovanomis arba ką nors kita. Taigi pagal šį scenarijų Elena White sako, ne, darykite priešingai. Jei atnešate auką, atneškite ją vargšams, o ne save patenkinti. Taigi, iš esmės, jis sako, kad ir ką darytumėte, darykite kitaip, priešingai. Gerai. Tai buvo krikščionio aplinkoje. Ir taip viskas prasidėjo. Taip, kaip sakėte, tai buvo krikščioniškoje aplinkoje. Teisingai. Ir tai jos laikais buvo labai giliai įsišaknyję. Įdomu tai, kad prieš jos laiką, kai atvyko naujakuriai, buvo laikas, kai jie iš tikrųjų uždraudė kalėdas kaip pagonišką šventę, bet tai pasimetė ir kalėdos vėl buvo įtrauktos ir buvo neatsiejama patirties dalis. Taigi čia Elena White sako, gerai, jūs galite atnešti medį, nes nėra nieko blogo su medžiu, apkrautų dovanomis Dievui ir tarnauti vargingiems žmonėms. Bet nepatenkinti save. Darykite kitaip. Gerai, pačios kalėdos, Martinai. Ar tai pagoniška šventė? Taip, visiškai. Taip, bet tai tapo krikščioniška tradicija, tiesa. Taip, jie neteisingai nurodė datą. Viskas buvo neteisinga su jomis. Taigi, leiskit man užduoti kitą klausimą. Ar žinojimas yra progresyvus? Taip, gerai. Taigi pranašysės dvasia visiškai aiškiai sako, kad tai nėra Kristaus gimtadienis. Bėgant metams, paaiškėjus, kad yra rimtų pagoniškų konotacijų, daugelis žmonių suprato, kad kalėdos iš tikrųjų nėra krikščioniška patirtis. Taip, tiesa. Ar yra neteisinga kalbėti apie Jėzų ir jo gimimą bet kurią metų dieną? Ne, taip pat giesmės. Giesmių knygoje yra giesmių, kuriuose pripažįstamas Jėzaus gimimas. Gerai, taigi ar jums neleidžiama gėduoti giesmės, pripažįstančios Kristaus gimimą? Ne, visiškai ne, tu gali. Gerai, ar galite tai padaryti bet kuriuo metų laiku? Taip, gerai, bet tarkime, dabar pavyzdžiui pasidaro labai aišku ir daugelis žmonių pradeda suvokti ir sklinda informacija, kad kalėdos tikrai yra pagoniška šventė. Todėl jau nebėra taip įžeidžiama, jei pasakytum, nešveskime jų iš viso. Ar sutiktumėj, kad galėtum pasiekti tą tašką? Gali. Na, aš esu tame taške. Aš suprantu kontekstą, kas čia vyksta. Štai kodėl jūs. Aš atsiriboju nuo to, kaip tai daro pasaulis. Bet kai pasaulis suvokia, kad nėra jokios priežasties švęsti kalėdas tą konkrečią dieną, tada ženkite žingsnį toliau ir pasakykite, aš atsiriboju nuo to, taip, todėl kalėdų visai nešvenčiu, tiesa. Ir tada jūs taip pat galite jas panaudoti, norėdami pasiekti kitus žmonės, atvesti juos į tiesą. Todėl reikia atsižvelgti į aplinkybės, kada tai buvo padaryta. Sveikatos reformų žinia, ar ji buvo progresyvi? Taip. Bažnyčia prasidėjo be sveikatos žinios, tada buvo įvesta žinia apie sveikatą, buvo labai sunku,
prireikė šiek tiek laiko, kad žinia būtų perduota ir laimiai visi ją priėmė ir visi ją visiškai patenkinti, tiesa? Ne. Iki šios dienos sunku perteikti žinia. Tas pats su kalėdomis. Taip. Ačiū. Tai atveda mus į kitą tašką, Martinai. Kai švenčiate bet kurią iš šių švenčių ar bet ką, kas įprasta daryti tai, ką daro pasaulis, pavyzdžiui, nešti žvakes į bažnyčią, uždegti žvakes ir visą tai, kaip daugelyje religinių sistemų, žvakės uždegimui priskiriama didelė vertybė ir taip toliau. Nieko to tikroje krikščionybėje nereikia. Tikroji krikščionybė remiasi ryšiu su Jėzumi Kristumi. Tai tiesa. Ir žinote, kai reformatoriai pradėjo skelbti tiesą, tada Romos bažnyčia, ypač Huso laikais, tai jau prasidėjo, jie uždraudė dalyvauti bet kokiuose ritualuose, ir manė, kad atsikratę visų bažnyčioje atliekamų ritualų, jie sunaikins pamaldas. Taip. Bet iš tikrųjų jos tapo gilesnės, nes jie susikoncentravo į Dievo žodį, o ne į supančią atributiką. Tai tiesa, nes kai kuriems reikmenims skiriama daugiau dėmesio, nei iš tikrųjų tai, ką jie reiškia. Gerai, grįžkime prie kalėdų. Jei vadinamąją kalėdų dieną, kuri nėra kalėdų diena, jūs sakote pamokslą apie Kristaus gimimą, bet nukreipiate mintis į tai, kad Kristus nebėra kūdikis, o jis yra didysis kunigas, kuris greit nusirengs kunigišką rūbą, apsivilks karališką į drabužį ir grįš į šią žemę. Ar tai nebūtų priemonė nukreipti mintis į dabartinę tikrovę? Tai kaip jūs taip pat sakėte, kad tuo metu, ar ypač tą dieną, nukreipti žmonės į jo antrąjį ateimą. Į antrąjį ateimą, o ne į gimimą. Taip, velniui bus malonu, jei susitelksite į kūdikį ėdžiuose, o ne į karalių karalį ir viešpačių viešpatį, kuris ateina pasiimti savo žmonių. Aš to laukiu. Aš taip pat laukiu. Užbaikime maldą. Dangiškasis tėve, yra tiek daug dalykų ir tiek daug problemų ir tiek daug kabliukų, ant kurių gali pakabinti savo abejonės. Tegul mūsų mintis nenukrypsta dėl visų šių dalykų. Padėk susikoncentruoti į tai, kas yra dabartinė tiesa ir pristatyti ją žmonėms šventosios dvasios gale. Tai mano malda Jėzaus vardu. Amen.